Po ketverių metų pertraukos sausio mėnesį į gimtąją Klaipėdą sugrįžusio ir vėl Neptūno marškinėlius apsivilkusio Deivido Gailiaus šeimoje tai nebuvo vienintelis pasikeitimas. Vos prieš kelias savaites krepšininko šeimą papildė jau trečioji atžala. Iki to pirmo vaiko irgi buvo daug kalbų, čia bus sunku ir visa kita, bet kai ateina tas vaikas ir tų sunkumų kažkaip nesijaučia, tas gyvenimas kažkiek tai koreguojasi, jau nebesisuka tik apie link tavo norus, jau turi taikytis, jau supranti, kad gyveni dėl kažko daugiau. Bet kad kažkokių sunkumų tai niekada nebuvo iškilę, tai su žmona gerai sutarėm, gerai rūpinamės vaikų. Žmona, nežinau, labai supratingai visą šitą reikalą žiūri ir jeigu man reikia eiti pietų mėgoti ar vakarenkščiau mėgoti, tai jokių problemų nėra, leidžia man pailisėti ir pasiema viską ant savęs. Deividas išvyko iš Neptūno po garsiausio šiam klubui sezono, kai jis kartu su Uostamiesčio komanda debiutavo prestižiškiausiame Europos turnyre Eurolygoje. Prisimenu iš tikrųjų gerai tos metus. Aišku, iš pradžių buvo labai baisu, čia visi žmonės šnekėjo, ką jūs ten veiksit, bus sunku, pergalių bus nematyti. Patys irgi taip jaudinomės iš tikrųjų, bet po to pagavom tą tokią kaip bangelę vadinamą, patikėjom, kad galim žaisti. Ir žaidėm gan tikrai neblogai, išvykose gal būdavo biškį sunkiau, bet namie vienas varžybas, pamenu, tik tai pralošėm Olimpiakosui po pratesimo. Ir iki pat galo turėjom net šansus patekti į kitą etapą. Tas vardas Eurolyga, kai niekada nebuvom žaidę tenai, tai tikrai gazdino kažkiek tai, bet paskui, kai pradėjom žaisti, pamatėm, kad nieko stebuklingo tenai nėra ir kad galim žaisti tenai. Jau trečiąjį kartą į Neptūną sugrįžtantis Deividas visada čia jaučiasi ypatingai. Namie žaisti yra visai kitaip, kitoks tas jausmas, visa kita, bet tuo pačiu ta karjera nėra tokia ilga ir norisi pažaisti skirtingose šalyse, skirtingose lygose, norisi kažkur save išbandyti, kažką daugiau pamatyti. O čia ta prasme yra namai, čia visada smagu grįžti. Tuo prasme man Neptūno klubas davė pačią pradžią. Tai aš jiems dėkingas visą laiką būsiu, kad jie kažkada manim pasitikėjo ir bandau jiem atsilyginti. Per tą ketverių metų laikotarpį Neptūno klube pasikeitė nemažai dalykų, tačiau sugrįžo Gailius pas tą patį puikiai pažįstamą trenerį Kazį Maksvytį. Su šitu treneriu ne vieni metai kartu, tai jisai tikrai yra daugiau nei treneris dabar. Su juo gali ir pasišnekėti, ir padiskutuoti. Gali išsipasakoti, nėra reikalo kažką ten laikyti, tikrai geras tiek treneris, tiek žmogus, tai su jo jokių problemų nėra. Visi žino, kad Neptūnas viduje stipriausias yra vieni už kitus, jokių nesutarimų ar kažko tai nėra ir dėl to viskas yra super. Po puikaus sezono, kai Eurolygoje krepšininkas fiksavo beveik 15 taškų vidurkį, 2015 vasarą Deivido paslaugomis domėjosi ne vienas užsienio klubas, tačiau toli kraustytis nereikėjo. Naujaisiais krepšininko namais tada tapo Vilnius. Buvo kitų pasiūlymų, buvo Ispanijai vienas pasiūlymas iš Eurolygos komandos tada. Jo, tada jie kažką buvo pradėję šnekėti. Bet kažkaip nežinau, čia Rytas pasiūlė tikrai neblogas sąlygas. Viską, ką jie buvo pažadėję, viską išpildė, tai nebuvo sunku apsispręsti. Ta pačia vasara klaipėdietis apsivilko į rinktinės marškinėlius, su kuria nukeliavo iki pat finalo. Nepaisant to, kad Europos čempionato startas komandai klostėsi labai sunkiai. Rinktiniai niekada nebūdavo kažkokių abejonių ar kažko, visi vienas kitą palaikydavo, visi žinojo, kad gali kažką laimėti. Ta pradžia buvo tokia tikrai nelengva, kol įsibėgėjom, kol ką, bet po to nuo Gruzijos, manau, prasidėjo tas pakilimas. Po to jau, kai įsibėgėjom, jau manau, kad viskas buvo gerai, visi patikėjo, kad galim žaisti ir galim laimėti. Tik tai gaila, kad finale taip apmaudžiai nuo pat pradžių taip. Ispanai pajuto tą žaidimą, visi žino, kai jie pradeda laisvai žaisti, tai būna labai sunku. Ryto klube žaidėjas praleido 2 sezonus, o ilgiausiai sostinėje Deividui teko dirbti su temperamentinguoju Tomu Pačėsu.
du tie metai ryte tikrai jie nebuvo lengvi, tas trenerių keitinėjimas, tų žaidėjų keitinėjimas, ta tokia nuolatinė, ta tokia įtampa jausdavom. O nežinau, prie Tomo buvo ta tokia įtampa jaučiama, kad reikia visada laimėti. Nu, manau, čia kiekvienas treneris tą daro ir tą nori daryti. Nežinau, gal pas jį kažkiek daugiau jautėsi, bet va dabar praėjo to laiko kažkiek, tai kaip pagalvoji, tai viskas gan normaliai tenai buvo. Likimo ironija, tačiau vienas įspūdingiausių karjeros metimų įkrito būtent į gimtosios Neptūno komandos krepšį. Prisimenu tą epizodą, tada ryte ten buvo tokia situacija, kad mes ten liktais buvom kažkam pralošę ir tos varžybos buvo gan svarbios, o labiau jau tada buvo rytas Neptūnas šalia, tai tas metimas buvo tikrai smagus ir visiems suteikė džiaugsmą. Aišku, į savos komandos krepšį, bet toks darbas. Hana man taip atrodo išmetinėjo iš galo. Ir taip žiūriu, parskrenda, paėmė ir mečiau į tą pusę ir įkrito. Tai viskas labai greitai ten, kad kažką pagalvoti, kaip geriau išmesti, tai nebuvo laiko paprasčiausiai, galvoje apsisuka ir metai. Didelį patirties bagažą sukaupęs 30 metais ambicijų nestokoja, pagalvodamas ir apie stipriausią senojo žemyno turnyrą. Būtų smagu grįžti Eurolygą, vis tiek turi turėti tų kažkokių tikslų užsibrėžęs, nes jeigu jau galvosi, kad nieko nebėra ir nieko nebenori, tai darbas nebeturės prasmės. Tai aišku, būtų smagu grįžti Eurolygą, o kaip bus, žiūrėsim. Mes visi laimės!